Kiekvieno Lietuvos gyventojo teisė gauti kokybišką, laiku suteiktą sveikatos priežiūros paslaugą. Privalomuoju sveikatos draudimu apdraustiems asmenims valstybė garantuoja nemokamą priežiūrą sveikatos įstaigose. Todėl jokių dovanų sveikatos apsaugos darbuotojams duoti nereikia. Galime pasidžiaugti tuo, kad kasmet mažėja pacientų, kurie neoficialiai atsiskaito su gydytojais ar slaugytojais, o medikų kovojančių su korupcija daugėja. Vis dėlto pokyčiai reikalauja laiko ir visuomenės sąmoningumo. Visuomenėje klaidingai manoma, kad gydytojas ar slaugytojas dirbs geriau, jei gaus dovanų, tačiau retas pagalvoja, kad neoficiali dovana gali pridaryti daugiau žalos nei suteikti naudos. Yra daug būdų atsidėkoti medikui už gerai suteiktą paslaugą. Tai reikia nuoširdaus ačiū, pažado laikytis gydytojo nurodymų ir tausoti savo sveikatą. Išeidami iš gydymo įstaigos padėkokite gydytojui, slaugytojui, kitam personalui savo šypseną, gerų žodžiu, rankos paspaudimu. Jeigu likote patenkinti jiems suteiktą paslaugą, padėkokite medikams parašydami gražų atsiliepimą. Tai bus geriausias jų darbo įvertinimas. Raginame visuomenę nesitaikstyti su korupcijos apraiškomis, o susidūrus su korupcija visuomet apie tai pranešti. Tai yra kreiptis į ligoninės administraciją arba atsakingą už korupcijos prevenciją darbuotoją. Tikiu, kad ateis laikas, kai pacientų pakišos liks slaugių prisiminimu, o medikai gaus atlygį atitinkantį jų profesionalumą ir atsakingą darbą. Nelikite abejingi, jei mūsų ligoninėje susidūrite su bet kokia korupcijos forma. Visada prisiminkite, geriausia dovana – jūsų šypsena.